Šiandien trumpai apžvelgsiu legendinį žaidimą Pou. Na tai va, tik parsisiuntų žaidimą, jisai nori valgyti. Tai va, čia jį reikia šitame žaidime maitinti, reikia įprausti. Na žodžiu, ir už viską gaunate pinigų, už kuriuos reikia nupirkti, valgyti, už kuriuos nupirksite jam rūbus, nes kaip matote, jis dabar be rūbų, už kuriuos nupirksite jam vaistų, jis dabar šiuo metu neserga. Su juo reikia žaisti ir galima, galima jį pakutenti, palietus jam ant kūno. Ir toliau gali jisai mėgoti, kaip matote, vat, yra, čia galima nusipirkti visokiausių spalvų. Na vat, pavyzdžiui, aš turiu 310 pinigų, tai aš nusipirksiu, pavyzdžiui, yellow. Tai va, ir taip, na štai, taip, nusiperkam ir mūsų pau jau yra geltonas. Toliau mikrofonas, tačiau aš nelabai suprantu, kaip jisai veikia, nes nelabai jisai veikia. Taip, čia galima taipogi pirkti, valgyti, visokiausių maistų yra belenkiek, sakau, va, tai čia, snacks, fast food, na ir visokių, fruits, vegetables, seafood, sushi, soups, desserts, drinks ir visko yra. Toliau, ką čia galima pamatyti, čia taip pat yra nuo visokiausių ligų šiti vaistai ir manau, kad yra net ne vaistų, o kažkokių mini supergalių. Tai atrodo, kad, ai va, dar yra belenkiek visokių žaidimų. Jo, čia visokiausių galiu vieną iš jų. Šitas yra garsiausias ir pats legendinis Pou žaidimas. Jį žaisdavo 2/3, 2/6 metų vaikai, kai būdavo mažesni. Šitas žaidimas legendinis ir kai kuriem nostalgiją sukelia. Na ir štai taip, žaidi savo. Aš dabar aišku čia nežaisiu. Prieini paskui prie depesų, kai surenki 100, na va. Ir šiaip visokiausių yra žaidimėlių. Skyhop kažkoks taipogi yra. Jo, čia reikia įsigilinti į šitą žaidimą. Toliau čia Waterhop, na ir visokiausi va tokie va žaidimėliai ir jo. Na tai jo, sakau, labai daug žaidimų, aš jų tikrai dabar neapžvelgsiu visų. Toliau kas eina, čia mūsų yra aprangos, va, galima čia, žodžiu, aš dabar nerodysiu visų, bet čia yra belenkiek visokiausių aprangų, visokių. Visokių, sakau, yra aprangų. Toliau, ką mes galime pamatyti, tai mes galime išeiti į lauką ir šiaip galime vat nufotografuoti, pavyzdžiui, pau mūsų. Čia galime pasižiūrėti, kiek liko iki antro levelio. Čia settings'us galime nustatyti. Ir dar ką aš norėjau jums parodyti, tai yra outside laukas. Čia va, laistome gėles, žodžiu, ir na va, galime žaisti su jo futbolą. Galime žaisti tokį žaidimą. Drive'us. Tas, kur gale sėdi, tai yra Pou draugas. Jisai dalyvauja visose žaidimuose, kur reikia bendrėsi, na ir čia reikia neapsiversti tiesiog ir toksai ir žaidimas. Tai gerai, keliaujame toliau, kažkodėl išėjau už lauko. Čia yra telefonas, tik dabar aš nežinau, ką
kam jisai reikalingas. Na va, tipo gėlės nuvyto. Ir viskas. Bum, palaistytos. Taip pat mes galime nusipirkti gėlių. Va, gėlių visokiausių yra. Čia rodo, kokias mes turim. Tai va, čia visi kiti, čia taip pat. Čia yra, to jau parodysiu. Čia yra paunamas ir vat, būtent šitame dalyke mes galime ar pasikeisti stogą. Va, visokiausiai yra, sakau, bet reikia dar, pavyzdžiui, 20 levelį pasiekti, kad pavyzdžiui, galėtum black nusipirkti. Na tai va, žodžiu, tokie yra, tada galima taip pat ir spalvom visokiausiam dažyti, ir raštais, ir tiesiog spalvom. Tada ir langus galima keisti, duris galima keisti. Na, žodžiu, viską. Toliau, what is this? Ai, čia dar vienas žaidimas. Ir jo. Neįsivaizduoju, kaip jį žaisti. Wow. Na, žodžiu, žinau, kad pralaimėjau tiesiog. Tai vat, toliau. Ko mes turime outside, tai yra viskas, mes daugiau nebeturime nieko laukia, viską atrodo prodžiau, na, sakau, čia dar galime galime net spalvą golų, galime kamuolių nusipirkti, galime baseino spalvą, kur reikia šokinėti tame žaidime, galime ir šitų padangų spalvą, ant kurių šokinėti va. Ai, čia dar vienas žaidimas yra, tuo jau parodysiu. Štai čia reikia mesti šitą, nežinau, baronką ant to šviesesnio dalyko. Ir tuomet paunė nuskęsta ir va, apačioje rodo, kiek iš eilės mums pavyko padaryti, tai 3 padarėm. Taip pat, kiek iš eilės rodo ir futbolo, kai žaidžiam. Na, žodžiu, čia yra ir taip pat matote, tiesiog yra paprasti medžiai, galime pasikeisti fonai, va, tokius, va, visokiausius. Šitas, nežinau, kas čia yra. Inside. Na, ir va, tokie va, visi mes galime ir pagalbę keistis, visokiausių, ir visokiausių, brūkšniukas kiekvienas keičiasi, ir va, na, visokiausių rūšių lempą galime keisti, va, special galima lempą nusipirkti. Na, žodžiu, visko yra, visiškai visko. Tai va, ačiū, kad žiūrėjote šią. Norėjau padaryti trumpą apžvalgą, bet nesigavo. Gavos tikrai labai ilga. Net 9 minutės. 8, atsiprašau. Na, bet šiaip, ačiū, kad žiūrėjote. Kitas video. Poryt, Liepos 21 dieną. Ate. Dar pamiršau pasakyti, kad tas video bus 20 valandą ir pamiršau parodyti jo legendinį, kodėl jisai vos neišgarsėjo, jo legendinį ne, ne, štai. Na, o dabar tikrai ačiū, kad žiūrėjote ir iki.